sostinės Akropolio. Šiandieną išskirtinai galite išbandyti savo įgūdžius figūrinio vairavimo varžybose. Ten nuolatos yra ganėtinai nemaža eilė. Jeigu norite, dar bandykite. Net ir sveikas prieš tai sėdęs žmogus gali gauti nedidelį šoką. Mes laukiame dar vieną arba 2 minutės, kol atvyks specialiosios tarnybos ir stengsis su kuo mažesniais nuostoliais likviduoti eismo įvykį. Susidariusioms kliūtims šalinti po eismo įvykio. Pirmieji į eismo įvykį atskubėjo kelių policijos pareigūnai ir pastatyti automobilį su įjungtais švyturėliais bei stengtis kuo greičiau įvertinti situaciją. Tarnybinė transporto priemonė su įjungtais specialiaisiais šviesos signalais. Dėl šio eismo įvykio, nes galėjote jį stebėti. Paimami jų raštiški paaiškinimai, kuriuos jau dabar davėjo ką tik vienas iš policijos patrulių, kuris nukreipė taksi automobilį kitur, kad čia nebevažiuotų gelbėjimo pareigūnai. Kol atvažiuoja pareigūnai, ketvirtas žingsnis, kurį atlieka policijos patruliai, įvykio vietoje sudaro eismo įvykio vietos schemą, jeigu tam yra tokia galimybė, jeigu nereikia rūpintis nukentėjusiųjų sveikata. Keliais įrankiais, priemonėmis, pneumatiniais maišais. Ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojai ir teikti pirmąją pagalbą. Teikiant pagalbą nukentėjusiems, kuris yra be sąmonės, vadovaujamasi šiais principais. Kvėpavimo funkcijos įvertinimas, nesant kvėpavimo atliekamas dirbtinis kvėpavimas. Kraujotaka ir medicinos pagalbos darbuotojai. Gerai, iš tikrųjų visi matome intensyviai yra dirbantis. Nėra nei vieno pareigūno, prie kurio būtų galima lengvai prieiti, visi vis dar turi atlikti tam tikrų funkcijų. Slengsti, kuris kaip automobilis.
reikėtų dirbti priekinį stiklą. Vairuotoją apsaugoti uždengiant jį specialiu audiniu, kad priekinės stiklo šukės nesužalotų. Kartais neskelbiamos tarnybos pareigūnai, nuolatos medicinos pagalbos darbuotojai stengiasi atrado drąsuolių išbandyti savo gebėjimus figūrinio vairavimo mokyklose. Figūrinio vairavimo išlaukti priekinį stiklą. Visada stengiasi su juo bendrauti, teikti jam pagalbą ir įdėmiai stebi jo būklę. Labai nedideliu atstumu gelbėjimo tarnybos pareigūnai naudoja pakankamai galingą techniką. Šiuo metu yra stengiamasi atlaisvinti prispaustas mero kojas. Na kągi, pagaliau yra galimybė ištraukti užspaustas mero kojas. Nebėra jokių trukdžių, yra išplėštos šoninės durelės. Automobilių bei atlaisvinti užimtas eismo juostas, patraukti abu automobilius. Vietos pradėjome užsidarytas jomis papildomas Taigi, yra jums iš AMSio atitenka taurė už antrąją vietą. Valstybės įmonė Regitra turi jums įteikti savo dovaną. Na ir policijos pareigūnai savo ruoštų įteikia, taip, taurės vos nepamiršo AMSis. Mielas Modestai, tau pati didžiausia taurė iš AMSio rankų, už tai, kad esi geriausias figūrinio vairavimo specialistais. Noriu paklausti, koks jūsų vairavimo stažas? 3 metai. 3 metai? Na, iš tikrųjų, vairuotojas jau nebekliavo lapas, jau 3 metus vairuoja savo automobilį.
Na, galiu pasakyti, iš tikrųjų, būnant toje vietoje, įsitikinti, kad policija, gelbėtojai, medikai daro stebuklus, iš tikrųjų stebuklus. Bet linkiu, kad tų stebuklų nereikėtų daryti. Padarykime viską, kad eismas būtų saugus ir kad visos tarnybos turėtų kuo mažiau darbo. O iš tikrųjų viskas yra mumyse. Būkime patys saugus, rūpinkimės kitų saugumo ir važinėkime ir vaikščiokime gatvėmis saugus ir sveiki.